Niekada nesinori kalbėti anksčiau laiko, nes bet kas gali nutikti, bet aš manau, kad mes Chauncey Collinso tikrai nematysime kitame etape. Na, neįmanoma, kad su 11 taškų kraičiu tu žengtum toliau. Be šansų, Ryti. Martynas Varnas, krepšininkas, kuris gerai pradėjo sezoną ir, na, sakykime taip, atsitiktinai atsidūrė Prienų komandoje, atvyko į peržiūrą ir ten turėjo tik padėti treniruotis ir netyčia liko. Bet liko taip, kad atrodė gerai sezono pradžioje, tiesa vėliau į komandą atvyko Sabeckis, Birutis ir krito Varno rodikliai. Beje, jis labai neblogai pataiko tritaškių šiame sezone, 39% tikslumu, o tai jau beveik tas vadinamas elitinis taiklumas, kada metama 40% tikslumu. Yra įmetęs 30 tritaškių iš 77 ir dabar jau bando pagerinti Collinso ir Žemaičio rezultatus ir tą pavyksta padaryti. Ir gali tapti lyderiu, štai su likščia serija Martynas Varnas galėtų pateikti staigmenėlę 14. Ir dar šansas tapti lyderiu iš šio metimu. 17 taškų. Turim Martyno Varno gerą pasirodymą, jis tampa lyderiu. 17 taškų, iš viso net 8 kart Neptūno komandos žaidėjai yra laimėję 3 taškų konkursą. Fantastiškas Klaipėdos Neptūno darbas rengiant snaiperius. Na, o Martynas Varnas pradeda savo seriją. Du geriausi keliauja į finalą. Penki taškai po pirmos serijos, 6 ir toliau tęsiasi gera banga. Kiek pristabdo dabar aklius Varnas? Ar Varnus gal pristabdo? Ne, aklius. 8 taškai. Ir 2 taškų vertės kamuolys krepšyje. 11. Artėja prie savo rezultato pirmajame etape Martynas Varnas, o tas rezultatas buvo 17. Ir dabar, ajajai, tas 2 taškų vertės kamuolys neįkrenta. Taip, bet dar yra galimybė. Ne, jau nebėra. Yra galimybė dar pakartoti rezultatą, taip. Ta ir daro Martynas Varnas. 17 taškų. Taigi, stabiliai meta šiandien Martynas Varnas. Varnas, na, šių metų konkursas nėra derlingas tokiais įspūdingais asmeniniais pasirodymais. 20 ar daugiau taškų kraičiais, bet gal finalas pralauš ledus. 18 taškų šiais metais yra geriausias rezultatas. Aš žinau, visą laiką galvodavau, kad kai buvau mažesnis, kad Andrius Šležas laimės bent kartą savo karjeroje tokį konkursą, jis visą laiką daug surinkdavo iki finalo. Taip. Nu, čia... O čia Martynas Varnas ir jo pirmieji metimai neblogai, 7 po 2 atkarpų. Ir Prienų Sybet komandos žaidėjas į pusėje savo kelionę finale. 9 taškai ir... Ajajai, tikrai solidžiai, kol kas. Ar bus pagaliau 10, pagaliau yra. 11 ir 13, taip, iki dabar reikia geros serijos. Super svarbus kamuolys, įkrito ar Varnas apskritai ir vėl bus toks pats stabilus, koks buvo su 17 taškų. 15 ar 17, čia labai svarbus metimas. Nėra ir sakyčiau, kad Osvaldo Olisevičiaus šansai yra tiesiog puikus tapti oro karaliumi ir...